Slovakijoje, Vladimirą Magulą, kuris su visa širdim, savo tokio svetingumo vedinas mus tikrai labai nuoširdžiai priema. Pervažiavę Sovietinės imperijos sieną, nacionalinės ekspedicijos keliautojai išgirsta kitokią vyndarystės istoriją, nei įprasta Vokietijoje ir Austrijoje. Kaip ir Lietuvoje, Slovakijos šeimų tradicijas nutraukė komunistinis režimas. I am more or less a city boy. I grew up in Bratislava. My parents grew up in Bratislava, the capital, but my great-grandfather, he had a vineyard here in the village, and you had the communism like with it, so after it ended, the seized properties were returned to the families that used to own them before the communists took power in the country. And it was my father, more or less, who came with the suggestion, like, okay, here is the plot where your great-grandfather had a vineyard. What do we do with it? Atsiimtose žemėse augo kukurūzai. 2007-aisiais Vladas pasodino naujus vynogynus, po 2 metų užderėjo pirmosios uogos. Pirmais rimtais vyndarystės metais turėjo tapti 2010-ieji. Tačiau tie metai buvo prasčiausi per Slovakijos vyndarystės istoriją. Proveržio reikėjo laukti dar metus. With the vintage 2011, we had Frankovka from this vineyard, Blaufränkisch, and it was an amazing wine that won all possible competitions where we participated. It was a champion of red wines on one of the most respected Slovak competitions, and then we have been awarded a gold medal on Concours Mondial de Bruxelles, and it was on just 4 wines from Central Europe, 4 red wines that were awarded gold at that year, so we're really, really proud of that. Ir iš karto sutinka visai kitokie žmonės, visai kitoks vis tiek mentalitetas, visai kitokia šiluma ir Vlado Magulos, žodžiu, ta persona tokia, sakyčiau, labai artima, labai jisai mielai sutinka, žinoma, sodyba kuriama tik tai ir man atrodo, žaviai tai, kad jis kaip tikras ūkininkas pradeda ne nuo gyvenamojo namo, kažkokios statybų, bet pirmiausia įsirengia rūsį. Do you have any knowledge about how to make a wine, how to grow, the grapes and what to do? No. That was my mother. She studied chemistry, and she used to work in a brewery in early 80s. So she has some technical knowledge of the biochemical processes, and she's a very, very diligent student. So when we made the decisions, she studied all the classics like Vyno and all the literature available, and she was the one who designed the first winemaking processes. I was visiting many winemakers and asking very stupid questions and then not so stupid questions and kind of getting the feel for the production, and I was the one who was physically making the wines. Pirmųjų vynų autorę, Katarina Magulova, nacionalinės ekspedicijos keliautojai sutinka nusileidę į Rusius. He was inspired by himself. No, they didn't need any inspiration in that. But you had the knowledge of chemistry. I had to study, and he was actually listening when I sort of, I read. Slovakija neskamba kaip garsi vyndarystės šalis, tačiau vynas čia daromas labai seniai. Mažųjų Karpatų vynai buvo gaminami Bratislavos ir Vienos dvarams. Sovietiniais metais vyno gamyba stipriai išaugo, tačiau kokybė buvo prasta. Kokybiško slovakiško vyno buvo galima gauti tik pažįstant gerą vyndarį. Pastaraisiais metais vyksta pirmieji slovakų vyndarių bandymai patekti į Europos vyno pasaulį. We call ourselves natural winemakers, meaning that our approach in the cellar is very strictly low interventionist. Like I said at the beginning, we do not purchase any grapes. The grapes are from ecological, organic agriculture, so we don't use any herbicides, we don't use any pesticides or any systemic sprays that would stay within the plant. Rather, the protection of the vineyards is focused on
on supporting the natural immunity of the vineyard. We are also working biodynamically. Vladimiras Magula kasmet nesistengia brandinti tam tikros rūšies vyno. Apžiūrėjęs uogas, sprendžia, koks vynas gali pavykti. Modern winemaking interventions, they bring control into the winemaking process. They allow you to predict the result much better and to control the result, but they take away the most important essence of the wine in terms of this soft quality that can actually, I like to say, which elevates your spirit. This was an intuitive explanation, but I'm a chemist, so I just want to say one sentence that people think they control the wine, but they actually don't do. They control few elements they recognize, and the rest of it is still not known. So they do something, they totally disturb the equilibrium. Čia mes esame pas vyndarį, kurį drąsiai galim vadinti natūralaus vyno gamintojų. Ir tai lygtais atrodytų tokia nauja banga, nauja mada vyno pasaulyje, tačiau tai jokia nauja banga, tai yra tiesiog sugrįžimas prie pradžios, ne? Kada žmonės tiesiog gamino vyną taip, kaip jisai gaudomas. Visų pirma, žiūrim į uogas, kokios jos yra, iš kokių uogų, be jokios intervencijos į procesą gamybos metu, be kažkokių cheminių mielių, be nieko, be vėsinimo, be šaldymo, be filtracijų, tiesiog padarom vyną toks, koks jisai gaunasi ir žiūrim, kas iš to išeina. Pirmajame aplankytame natūralaus vyno ūkyje keliautojai pirmą kartą pamato apelsinų spalvos vyną. I was told by a winemaker that always when you pour wine like this, you need to pour the first part to you, not only to check if the wine is alright, but mainly not to wash your finger into anybody else's glass. So my finger is washed, and now we can taste. So orange more or less means a wine that is made from white grapes and macerated on skins. That's the biggest difference in the procedure, that when you make white wine, you usually just press the grapes and don't let the juice be in contact with the skins. And with the red wine, you crush the grapes and let it macerate with the skins. And that's how the red color actually comes to most of the wines, because most of the wines have very clear juice. Vladimiras pasakoja, kad jo svajonė gaminti vyną be jokių priedų. Kol kas tai pavykę tik su apelsininiu. Į kitus tenka dėti šiek tiek sulfitų. Jaučiate taninus, ne? Kaip sutraukia burną, ne? Baltas vynas turi tokį pojūtį. Aš net atsigavau tiesiog. Iš tikrųjų, ta tokia ta rūgštelė ir gaiva, jinai, kaip Edvardas sako, tikrai gaivina ir jinai tokia, na, nepasakysi, kad kažkaip traukia burną, bent jau man. Delikačiai. Delikačiai, labai delikačiai. Ir reikia paminėti, kad Vladas traiško vynuogės kojomis, Selemonai. Jūs svajojote, tai čia... Tai yra labai senas gamybos metodas, na, jisai Gruzijoje kveveriuose tose laikomas ir jau senai. Tai kaip ir sakoma, vėl sugrįžtam prie tų senųjų ištakų gamybos būdų. Greta statinių stovinčios neįprastos formos talpos taip pat atkartoja senąsias vindarystės tradicijas. Amforas naudoja vindariai tam, kad neužgoštų vyno ąžuolo įtaka. Pačios gaivos, vynuogės ekspresijos, tai ką rodo tikrą uogą. Bet kad jisai bręstų, šiek tiek oksiduotus, ta mikrooksidacija vis tiek vyksta, ar ąžuolo statinėje, ar, tarkim, molinė mindė, šiek tiek jis oksiduojasi ir bręsta, bet kuomet yra ąžuolo statinės, tuomet atsiranda papildomų kvapų. I have been resisting the fashion of amphoras that we've been witnessing maybe last 10-15 years, but after tasting several very, very unique and gently made wines from amphoras, we felt like we want to taste it, especially for one project that we have in mind, my mom has. Užlipus ant namų stogo matyti visi čia augantys Magulų šeimos vynogynai.
Over there on the horizon is the TV tower of Bratislava. Okay. And the small Carpathian winemaking area spans all the way from there on the slopes of small Carpathian mountains, and some slopes like this that are a little bit away from the mountains. But the difference is that here we have totally different soil and quite different climate than over there, just 6 kilometers that way. And we have about 40% rainfall than the village next to us over there, because all the rain falls on the slopes of the mountains. And the name of this place is Sucha nad Parną, and it means the dry village above the Parna. Kas vėliau paaiškėjo ir kuo, sakykime, šita šeima palieka neišdildomą įspūdį, kad labai įsilavinusi yra, paprasčiausiai labai šviesus žmonės. Pats Vladas turėjo ir tebeturi nekilnojamojo turto agentūrą Bratislavoje, sostinėje. Mama jo dirba Jungtinėse tautose, moka keletą užsienio kalbų, kuo puikiausiai kalba angliškai, čia pasisukus su mumis, čia į kairę pasisukus su Seliamonu vokiškai. Aš girdėjau vieną ausim, kad ir Vindario Vlado tėtis taip pat moka kelias kalbas. Pasiekus vynuogynus, ekspedicijos keliautojų laukia siurprizas. Vladas į pagalbą pasikvietė virtuvės šefą Lukašą Hesko, kurio gimtieji namai stovi netoliese. Lukašas 2 restoranus valdantis virtuvės šefas. I've been cooking since my 15, and most of my career I spent abroad, in London and in Stockholm. Mainly the restaurant, they did a fine dining, like Michelin star places and so on. And I like most of the chefs, they want to come back home and they want to cook their culture they raise up in. Visiškai nesenai sugrįžęs iš Stokholmo, kur vadovavo, ne tik dirbo Michelino žvaigždutėm apdovanotus restoranuose ir tikrai labai aukštos kokybės maistas. Žinai, tokiam paprastom sąlygom, lauko sąlygom, kur tik tai grilius, kažkas papjaustyta ir vat, jo, man irgi labai įdomu, tarkim, gvildenti tą temą ir kažkaip vystyti ir klausti tokių modernių šefų, garsių šefų, kaip jiem įsivaizduoja savo tą tradicinę virtuvę, savo nacionalinę istorinę virtuvę. What I'm doing is like try to put the modern and the roots together. Just make it like more elegant, more light, because the food was really heavy back in the days, you know. It was like lots of flour, potato, bacon, sauerkraut, really poor food. So I'm try to, as much as I can, use the Slovak ingredients and cook with that. And I would say for me the approach to the food is really simple. For me it has to taste very good first, and then if it looks pretty, just like on top of it. But to me the food should be just simple and easy and freshly made. And So what we will eat today? I don't even know. We freestyle a little bit, and this is this is the approach. Since we are here, everything is like easy going, no fancy service, so nothing is gonna be really service. Ima brinzą, tarkim, aviestą pieno sūrį, ir jį miksuoja su pomidorai, su dar kažko, gal tradiciniai istoriniai virtuvėje Slovakų nėra. Tarkim, biškičiuką kitaip, bet ieško naujų skonių. Ir aišku, tas mėsos kepimas, kuris puikiai atliktas, žinai, tai tikrai labai labai malonu. Tai, žinai, tokie, mes vis tiek ekspedicijos metu taip skubam, lekiam, greitai valgom kažką tais ir staiga turim tokį trumpą sustojimą, kur labai preciziškai, užtikrintai, aiškiai, su daug skonių, bet neperlenktai daug, žinai, pateikimi vienas po kito patiekaliukai, kur tikrai tu tokia jauti, žinai, kažkokią eleganciją. Po Vokietijos ir Austrijos, kai tik atvažiuoji į Slovakiją, vaizdas kitoks ir tarsi atrodytų, jog tolsti nuo vakarų Europos. Bet taip atrodo tik infrastruktūriškai, kai sutinki vietos žmonės, tu labai aiškiai pamatai, kad jiems rūpi tai, ką jie daro, kad jie yra įsilavinę, tiek vindarys Vladas, tiek štai šefas, kuris dirbęs užsienį, čia grįžo į Slovakiją, duočiai bei tą gimtinį, o apie žmogišką ryšį aš jau nebešneku ir man atrodo, šitas stalas labai aiškiai parodo, kad Slovakai mus pasitiko jau super mega svetingai.